taurė numiestas jūsų ekranuose, karaliaus Mindaugo taurė. Yra likęs dar vienas nežinomasis ir tas nežinomasis šiandien bus išaiškintas. Tai yra rungtynės pradėjo Arnas Velička ir tai Prienusi bet komanda yra labai jauna, čia Furmanavičius. Tiesiog, imituodamas perdavimas suklaidino Martyną Varną, šis lus Urbono perdavimas tiesiai Benui Griciūnui į kojas, Varnas greitoje atakoje ir du taškai su pražanga. Regimantas Miniotas ir vėl du taškai su pražanga. Evaldo Šaulio ieško komandos draugai, jį rasti pavyksta ir pataiko antrą savo tolimą metimą. Evaldo Šaulys, Šešilcas nėra tas žmogus, kuris piknaudžiauja metimais, o čia Martynas Varnas. Jis vėl atakuoja Čokas, na šiaip tikrai nėra tas žmogus, kuris dažnai. Ir toliau zoninę gynybą naudoja Antanas Reika, o Mindaugas Lukauskis šauna iš toli. Taškus, jau šeštasis. Guščio taškas, o čia Kevino Hardy oro linijos. 5 sekundės atakai, Kisa, sudėtingas tolimas metimas ir pataiko iš toli. Keras Krisa. Akimas Raitas vėl atakuoja iš toli, niekas prie jo neprieina, Regimantas Miniotas taip labai pasyviai. Situacijoje Varnas ir 2+1. Lygiai taip pat kaip Varnas. Oi, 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 kaip gražiai čia žaidžia Martynas Varnas. Susibet +2 bendru. Serijos rezultatų Raitas, sudėtingas metimas ir 2+1. Ta pražanga bus protinga, o čia Kevinas Hardy apagė Kerą Krisą, Antanas Udras ir galingas Antano Udro metimas. 25-21. Oi, čia Šiaulių komandos amerikiečių. Jau tas vaizdas dar stipresnis, panašu, kad šiandien intrigą matysime iki pat Guščiui. Šis Kevinui Hardy, Raitas iš toli, visiškai laisvas ir pataiko Kimas Raitas, na, kiek kartų šiandien galinė linija. Vėl Velička, Varnas iš toli, pataiko Martynas Varnas. Labai svarbus atkovotas kamuolys, Arnas Velička iki galo, 2 taškai, vėl serijos rezultatas yra lygus. Čia dar lieka šiek tiek laiko, Arnas Velička, nespėjo išmesti kamuolio Arnas Velička. Ir mes keliaujame į pratesimą. Urbanas į kraštą, Kevinas Hardy palei galinę liniją. Oi! Geras perdavimas Antanui Udrui ir dar 2. Šiaulių komandos kapitono taškai. 4 kamuolius. Ir žaidžia bene geriausias rungtynes šiame sezone. Čia Mindaugas Lukauskis atsako to. Šiaulių komanda po pratesimo šioje karaliaus Mindaugo taurės 8-finalio serijoje sugeba iškovoti pergalę.